Sūris pavadintas pagal legendinį telšių milžiną Džiugas. Taip, Latvija šiandien atvarė į Telšius ir eisiu į Džiugų namus, kur yra muziejus ir kavinė. Kiek čia visko, bet mes muziejai dabar einam. Sūrių karalystė esam. Miniatiūrinis muziejus, bet jame atsiskleidžia visą Džiugo atsiradimo istoriją. Ką sužinojau? Kad yra 12 ir netgi 100 mėnesių brandintų sūrių. Tai dabar noriu pakilti į viršų kavinukę ir paragauti kažko tai išskirtinio. Viską, ką užsisakiau, yra su Džiugos sūriu. Labai nekantrauju paragauti. Kibina. Liausi. Žiūrėkit. Labai skanu. Labai tinginu. Kas eina į trasą? Ir traškus, ir saldus. Labai fainas, labai skanus. Turiu sėdėtas. Vienas gaminys ir kokia skonio kolekcija. Wow. Žinokite, rekomenduoju visiems čia apsilankyti, paragauti. Čia labai daug visko gali čia gauti. Vos nepamiršau ledų. Nu ką, su gražių vaizdų saldžiai užbaigsiu gastro kelionę Džiugų namuose. Aikinam, sekam ir varom toliau apsilatom.